Tai labas vakaras visiems susirinkusiems taip gausiai į Seimo lankytojų centrą. Šiandien pradedam steigiamojo Seimo šimtmečiui skirtą protmūšių turnyrą Nustebink Stulginskį. Tikimės, kad kartu su mumis, žaviaja Rūta ir manimi Nerijumi, patirsi tikrai malonių akimirkų, keliaudami po lietuviškąjį parlamentarizmą ir kitas įdomybės. Na, o dabar mūsų visų laukia staigmena mūsų pasveikinti ir savo linkėjimus perduoti. Pakviesime steigiamojo Seimo pirmininką, prezidentą, Jo Ekscelenciją Aleksandrą Stulginskį. Sveiki, visi susirinkę į šią azartišką protų mankštą, kurioje, aš tikiu, patirsi daug smagių akimirkų, sužinosi daug įdomybių ir žinoma, iš arčiau susipažinsit su mūsų lietuviškuoju parlamentarizmu, kurį pradėjom 1920 metais. Žinau, kad bus tikrai smagu per šiuos 8 turus ir tikrai susitiksime kitų metų gegužės mėnesį, kai švesime steigiamojo Seimo šimtmetį. Tikiuosi, nustebinsit mane savo išmanimu, žiniomis ir patirsit tikrai malonių akimirkų protmūšiuose Nustebink mane. Tai yra Stulginskį. Gerai, tai ačiū Ekscelencijai, o dabar galim pradėti pirmąjį turą. Ir pirmasis turas bus steigiamajam Seimui. Taip, tai pirmasis klausimas. Nuo kokio amžiaus buvo galima kandidatuoti į steigiamąjį Seimą? Kokius, palauk, metai, paskutiniai gimimo metai, atsimenu, 87-ieji. Tai kiek čia tada buvo? 30-ųjų, ne, kažkas ne taip. 75-ais paskutinis mirė. Ne, tai čia matai, tikrai ne, tai čia koks jauniausias buvo, tai nebūtinai, kad... Bet, palauk, visi buvo gimę šitam. Gerai, judėsime toliau. Antrasis klausimas. Vietoj kokio objekto 8-ame praėjusio amžiaus dešimtmetyje buvo pastatyti administraciniai pastatai, kuriuose šiuo metu įsikūręs Lietuvos Respublikos Seimas? Aš girdėjau, bet tikrai nesimenu. Taip, trečiasis klausimas. Kokios markės vokiečių gamybos automobiliu buvo vežiojamas Antanas Smetona, jam tapus pirmuoju Lietuvos prezidentu? Aš nežinau, rašyk Opelis. Bet neskubėkim. Ten tokie. Dar pamastykim. Žinai? Gal šitas? Aš nežinau, spėjau. Čia ne vokiškas Rolls Royce'as. Kas, na, ketvirtasis klausimas. Vyriausias 96-2000 metų Seimo kadencijos narys, rašytojas, kūrinio Sodybų tuštėjimo metas autorius. Dabar gerai. O kaip rašoma, nežinau, aš tokio ilgoju. Jonas. Taip, keliaukime toliau. Kokia turinė geometrinė figūra dominuoja Seimo rūmų interjero ir eksterjero detalėse? Na, kas svečiavote Seimo rūmuose, manau, gan paprasta, o kiti pasukit galvas. Kubas atšakantas, ne? Ne, turinė. Okay. No, tai atšakantas skritas. Čia turinė, štai. Matyt, mes čia vieni iš išorės, belė kiek jų. Tai čia variantas jo. Šeštasis klausimas. Nuotraukoje matote Seimo pirmininką Vydą Gedvilą su komanda, kuriai vadovaujant buvo pasiektas labai svarbus laimėjimas. Koks tai laimėjimas? Pažįstėt kažką? Ten liktai paksas, ne, Komandų vadovavimas, kažkoks laimėjimas pasiektas.
Proto mūšį laimėjo. Laikas. Septintasis. Kokiame pastate įvyko pirmasis steigiamojo Seimo posėdis 20. gegužės 15 dieną? Teatro... Lietuvos valstybės teatras tuo metu buvo. Jo, jo, jo. Dabar jis vadinasi Kauno muzikinis teatras. Nes tą muzikinį labai anksti pastatė 1800 gale. Aštuntas klausimas. Kurie prieškario Seimai išdirbo visą kadenciją? Taip. Kiek buvo jau trys, ne? Ketvirtą išveikė tarybų valdžia, tai buvo steigiamasis. Steigiamasis, tai tris metus tam buvo. Steigiamasis buvo iki Lenkų okupacijos. Steigiamasis, mažasis, pirmas, antras, trečias. Trys, ne, pirmas, antras. Steigiamasis. Buvo pilna kadencija, jo? Mažasis, ja. Mažasis, pirmas, antras, trečias. Gerai, devintas klausimas. Įvardykite šį asmenį. Čia yra vienas asmuo. Taip, ir užduosiu vieną paslaptį. Kiekviename steigiamojo Seimo ture sulauksime klausimo iš steigiamojo Seimo pirmininko Aleksandro Stulginskio. Sveiki, turiu Jums klausimą. Ruginis, vytis, muštinis, kirptukas, arfa, kaltas, lietus. Apie ką aš kalbu? Kaip čia žina? Jo, galvoju, kokį piniginį bėdį turi su daugot piniginį. Šitie lietuviškai suvalytas. Nes nebuvo. Ne. Žiūlomas, ne? Jo. Tai baigiam tada pirmąjį turą, surenkam atsakymus ir galėsim judėti link atsakymų. Gerai, tai žiūrime atsakymus. Pirmasis klausimas buvo, kokio amžiaus sulaukus, tai jeigu dabar sulaukus 25 galima kandidatuoti į steigiamą į Seimą, sulaukus 24. Žalgirio jaunimo stadionas buvo prieš pradedant statyti trejus administracinius pastatus. Benzas. Kas atsakėt? Mercedesas? Mercedes-Benz irgi tinkamas atsakymas. Tų vokiškų automobilių gal nėra labai daug, gal čia labai didelė užuomina buvo. Gerai, ketvirtas. Vyriausias sodybų tuštėjimo metų autorius Jonas Avyžius. Penktas. Piramidė. Įdomu modeliai, praeikit, kada aplink Seimo rūmus tikrai pamatysit ne vieną piramidę. Šeštas. Vydas Jėgdalas vadovavo moterų krepšinio rinktinei, kur 97-aisiais Čekijoje laimėjo aukso medalius. Tai padarė 6 metais anksčiau negu vyrai, kai Stokholme Švedijoje iškovojo Europos auksą. Na, jeigu nekalbėsim apie prieškarį. Septintas. Steigiamasis Seimas į savo pirmąjį posėdį susirinko miesto teatro salėje, dabartinėme muzikinėme valstybinėme teatre. Visą kadenciją skirtą laikotarpį išdirbo du prieškario Seimai. Tai steigiamasis ir antrasis. Pirmą ir trečią Seimus paleido prezidentas, o ketvirtojo likimas okupacija. Nuotraukoje buvęs asmuo Aleksandras Stulginskis tremtyje. Stulginskio užduotas klausimas buvo svarstyti lito variantai. Galiausiai pasirinko litą. Tuoj turėsim pirmojo turo rezultatus.
Aha, nežiniukai netokie jau ir nežiniukai, ar ne? Aštunta vieta. Pirma vieta, 8 taškai. Taip, daugiausiai surinkę. Paukojom kebabą irgi 8 taškai. Taip, na visai neblogai jūs čia. Tai kągi, antrasis turas – Europa. Net nebejoju, kad keliaujate. Tikrai labai daug žinote, klausimai nesudėtingi. Pirmasis klausimas. Kokiame Europos mieste yra daugiausia tiltų? Man primena tiltas. Kopenhaga šiaip labai mažas miestas. O ką šitas Stokholmas? Ai, ne. Aš skaičiau, kad Paryžius tik daug. Bet čia labai ne Paryžius. Ar negali būti šis kokie? Džiaugtų vaizdai. Galvoju, čia Paryžius? Ne. Čia šiaip jau asociacija. Sako, ne. Sako, čia yra. Laikas. Antrasis klausimas. Šio augalo lotyniškas pavadinimas reiškia jūros rasa. Kas mokat lotynų kalbą? Lengvas klausimas. Iš jo lapų gaminamas to paties pavadinimo prieskonis, plačiau paplytęs viduržemio jūros virtuvėse, žinomas ir Lietuvoje. Koks tai augalas? Žinot? Jūra. Maris. Laikas. Antrasis klausimas. Kas ji? Kolinda Grabar Kitarovič? Man atrodo, nesiniai žiūri. Jo, kruotės. Jo, čia 100%, man atrodo. Sekantis klausimas. Romos imperatorius Vespianas įvedė neįprastą mokestį, kuris sulaukė senatorių kritikos. Atsakydamas į kritiką, Vespianas pasiūlė pauosyti pinigus, gautus iš to mokesčio. Iš to kilo žinoma frazė – pinigai nekvepia. Už ką buvo renkamas šis mokestis? Laikas. Kaip vadinasi paveikslas, kurį bandė išgelbėti ponas Bynas? Gali būti, kad atraus. O kino paveikslas? Kino paveikslas? Laikas. Kiek yra oficialių Europos Sąjungos kalbų? Nu, pavyzdžiui, Suomijoje yra ir Suomijų ir Švedų valstybinės. Nu, bet... Europos Liuksemburgas. Žinau. Reikia. Šiaip įdomu laiko turim dėl to klausimą. Sekantis klausimas. Citata iš vienos įtikingiausių knygų 19 amžiuje. Visos senosios Europos jėgos susivienijo šventą medžioklę prieš šią šmėklą. Popiežius ir caras. Meternichas ir Gizo. Prancūzų radikalai ir vokiečių policininkai. Apie kokią šmėklą kalbame? Aštuntasis klausimas. Kas šių paveikslų autorius? Dalia. Čia kas ir važinamas? Jo, čia kaip koks du atriukas. Aštuntas klausimas. Mes labai daug neatsakėm. Laikas. Devintasis klausimas. Kas ji? Ir dešimtasis klausimas. Matematinės žinios. Kokią sumą gausime sudėję visų nominalų euro banknotus ir monetas? Puolam skaičiuot. Šimtai yra tūkstantis. Yra? Man atrodo, yra tūkstantis. Nėra tūkstantis. Kągi laikas? Renkame atsakymus. Tai kągi atsakymai? Hamburge, Vokietija. Daugiau nei 2300 tiltų, daugiau negu Amsterdame, Londone ar kitame Europos mieste. Hamburgas yra lyderis tiltų. Rozmarinas, Kroatijos prezidentė.
mokestis už visuomeninius tualetus, todėl buvo pasiūlyta pauostikite, jeigu jums smirdi. Vislerio motina. 24 oficialios Europos Sąjungos kalbos. Tame tarpe ir lietuvių kalba. Ar ne? Ir mes galime, ką tai reiškia oficiali kalba, kad jūs savo gimtąją kalbą galite kreiptis į Europos Sąjungos institucijas ir ta kalba jums bus atsakyta. Darbinės kalbos taip yra anglų, prancūzų, vokiečių, ar ne? Bet oficialios yra 24. O kiek Europos Sąjungos valstybių? Čia kitas klausimas, kito turo. Komunizmas buvo ta baisioji šmėkla, ar ne? Marksas ir Engelsas. Mhm. Salvadoras Dali nutapė šiuos unikalius paveikslus. Vokietijos kanclerė Angela Merkel. Jeigu parašėte tik vardą pavardę, viskas tvarkoja, jeigu parašėte titulo, irgi viskas tvarkoja, užskaitysime tos atsakymus. Ir štai kokia suma gaunasi. 888 ir 88 centai. Ne? Tai tuoj pamatysime rezultatus po dviejų turų. Taip, ir pirmauja, matot, Pentagonas, 15,5 taško. Ir keliaujame toliau. Sekantis turas. Pasaulio parlamentai. Iš ovacijų supratau, kad čia jūs džiaugiatės, ar čia jūs liūdite? Liūdite? Nėra čia ko liūdėti, viskas čia labai paprasta. Pirmasis klausimas, kurios valstybės parlamento rūmai pavaizduoti nuotraukoje? Lengvi taškai tikra. Bet labai gražus iš tikrųjų. Laikas, antrasis klausimas. Įvardykite tris miestus, kuriuose yra įsikūrusios Europos parlamento būstinės. Šio turnyro laimėtojai, gal net kelias būstinės yra aplankys. Laikas, trečiasis klausimas. Koks nelauktas svečias 2019 metais privertė Nigerijos parlamentarus palikti posėdžių salę? Aš mačiau, kaip buvo Trumpo tas kalbėjimas. Ir visi labai jam plovė, man atrodo, čia tas yra. O ten Nigerija, kažkas išėjo. Nu, man atrodo, aš vieną šitą tik žinau. Tai jeigu jūs turite geresnių minčių, tai tą rašyti. Kol kas variantas. Čia kaip variantas gali būti. Trumpas, bet tai. Svečias, kaip nu, taip. Nebent turit kažką geriau. Man atrodo, kad jis ten nevažiuotų. Ketvirtasis klausimas. Kurio Europos valstybės parlamente, kurios valstybės parlamente yra po lygiai ir vyrų, ir moterų? Pas juos pagal sistemą gali būti. Nu tai jie ten, jie socialdemokratų tada. Ir Norvegai galėtų būšyti. Bet matyčiau. Penktasis klausimas, kas yra Eduskunta? Kažkokio šalies parlamentas, kažkokio šalies. Laikas. Šeštasis klausimas, kiek Lietuvos atstovų yra Europos parlamente? Valdeikienė. Rinkimai visai neseniai vyko. Tikrai nauja informacija turėtumėt žinoti. Septintasis klausimas. Tai yra nuolatinė daugiametė problema istoriniuose Westminsterio pastatuose, kuris įkūrė Jungtinės karalystės parlamentas. 2016 metais šiai problemai spręsti parlamentas išleido net 130 tūkstančių svarų. Kokia tai problema? Nu, variantas šiaip. Galim pabandyti čia rašyti kol kas. Aštuntasis klausimas. Seniausias pasaulio parlamentas. Devintasis klausimas. Kas tai? Sprendimų priėmimo metodas, pagal kurį sprendimai turi būti priimami tuo lygmeniu, kuriuo jie yra veiksmingiausi.
Šiuo principu siekiama garantuoti žemesnio lygio valdžios institucijų nepriklausomumą nuo aukštesnio lygio institucijų, savivaldos institucijų nuo centrinės valdžios. Kas tai? Man ne demokratija. Šis terminas tikrai dažnai naudojamas šiomis dienomis. Ar referendumas negali? Ir dešimtasis klausimas. Atkreipkite dėmesį. Jungtinės karalystės parlamentas ir dvi linijos, aišku, jos likusios nuo labai labai senų laikų. Tai kam buvo skirtos šios linijos? Aišku, dabar jos tiesiogiai nenaudojamos, yra išlikusios, bet kokiu tikslu jos buvo nubrėžtos? Jo, aš irgi taip pagalvoju. Jo, senų laikų ten atrakė vėl mano. Kągi laikas, tai manau, kad jau galima atiduoti, ar ne? Taigi, atsakymai. Vengrijos nacionalinė asamblėja, arba Vengrijos parlamentas. Antrasis, kurgi tos parlamento būstinės? Briuselis, Liuksemburgas, Strasbūras. Kartais Europos parlamentas vadinamas važinėjančių cirku, nes važiuoja iš Briuselio į Strasbūrą, grįžta atgal, ar ne, su dokumentacijom visom. Žodžiu, tikrai įdomus dalykai vyksta. O Liuksemburgė generalinis sekretoriatas įsikūręs. Gyvatės išsigando parlamentarai. Andoros parlamente yra 50% vyrų, 50 moterų. Aišku, tas parlamentas yra 28 žmonės. Tai 14 vyrų, 14 moterų. Eduskunda yra Suomijos parlamentas. 11 Lietuvos atstovų turime Europos parlamente. Pelės, Vesminsterio rūmus, puolė pelės. Įsivaizduot, kokios sumos yra išleidžiamos, kad šių mielų padarėlių atsikratyti, ar ne? Altingas Islandijoje, seniausias parlamentas, 930 metais susirinko pirmą kartą. Subsidiarumo principas, kada problemos turi būti sprendžiamos žemiausiame lygyje, ar ne? O jeigu žemiausias lygis neįsprendžia, tada įsikiša kažkas tai iš aukščiau lygiai, taip pat ir Europos Sąjungo, ar ne? Ką gali susitvarkyti valstybė narė, tenais Europos Sąjunga nesikiša. Tai yra subsidiarumo principas. Kad nevyktų kovos, tos dvi linijos. Vienoje pusėje sėdi pozicija, kitoje opozicija. Ir senais gerais laikais vyrai rimtai vaikščiojo su špagomis, ar ne? Ir netgi Jungtinės karalystės rūmuose buvo ant pakabų atskirai vieta špagoms pasilikti, kad neduok dieve, kilus emocijoms nebūtų pralietas kraujas. Taip, ir tuoj pamatysim rezultatų lentelę po trijų turų. Taip, ir matom, kad dvi valdystė, Pentagonas ir kontrolieriai po lygiai taškų. Gerai, pradėkim garsinius klausimus. Antras klausimas. Kas kalba? Na, paprastai keliuosi anksti, nes esu viturys, o be to ir dar anksti einu. Tai pirmiausia, natūralu, kad šiek tiek pasimankštinu, po to dušas. Gerai, tai keliaujam toliau. Kas kalba? Aš savo filmą vaidinu 9 metai, tai yra Kortų namelis Lietuvos Respublikos Seimas. Tai yra pats geriausias filmas, kas galėtų būti sukurta. Aštuntas klausimas. Parašykite, kas kalba. Nes keistis žmonės paprastai nenori. Keistis tai reiškia išėjti iš savo komforto zonos, keisti žmogus įpročius, o tai nėra nei patogu, nei malonu iš pradžių. Paskui, aišku, žmonės užmiršta iš viso, kaip buvo, jiem pradeda atrodyti, kad tai buvo visada. Ir to pasipiktinimo nelieka, bet žmonėm, kurie bando tai įtakoti, jie neišvengiamai susiduria su pasipriešinimu. Gerai, tai galim žiūrėti atsakymus. Taip, tai pirmoji daina, septemba, už lango rugsėjis. Irena Degutienė, Seimo pirmininkė. Tai pirmiausia, natūralu, kad šiek tiek pasimankštinu,
Bernardas Brazdžionis, šaukiu aš tautą, kurią įdainavo Vytautas Kernagis. Ketvirtas atsakymas, Shawn Mendes, Treat You Better. Seimo narys Remigijus Žemaitaitis vaidina kortų namelyje. Bobas Marlis, No Woman, No Cry. Taip, septintas, Arūnas Valinskas. Taip, Seimo narys, sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga. Aštuntas atsakymas. Coldplay, Adventure of a Lifetime. Ir dešimtas, Seimo narys, nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas Vytautas Juozapaitis. Taip, laukiam rezultatų po ketvirto turo. Na ir matom vėl dvivaldystę, dvi komandos surinkusios po 30 taškų. Aha, ir dabar pradėsim paskutinį turą, kuriame bus keletas tokių netikėtų surprizų. Tą turą pavadinom intriguojančiai nuobaigos. Kad jau nusibaigtumėt jau visai. Taip, tai galim pradėti. Taip, šią valstybę nuo Lietuvos skiria tik viena žvaigždė. Kokia tai valstybė? Ai, taip, nes vėliavo yra žvaigždė. Taip. Antrasis klausimas. Apie ką mes kalbame? Švedai šią profesiją vadina, matot kaip, vokiečiai, latviai, estai. Tai kokia tai profesija? Kokas dantistas? Jo. Aš irgi mokyklai mokas. Trečias klausimas. Įminkite myslę. Žemiau už gyvatę šliaužėje, aukščiau už paukščius skraido. Kas? Čia kažkoks yra, kažkoks, tai ne daiktas, tai ne daiktas, tai čia kažkoks melas. Prašyk vėl. Taip, laikas baigėsi. Ketvirtas klausimas. Kokią garsią JAV kino žvaigždę 2016 metais Baltarusijos prezidentas Aleksandras Lukašenka pavaišino savo paties augintomis morkomis. Penktas klausimas. Kurios valstybės šie miestai? Čia iš futbolo. Dabar jau nepasimausi man Vokietijos. Feng Shui, kino praktika, kuri gali būti naudojama ir komponuojant gyvenamą erdvę. Remiantis Feng Shui, kiekvieną daiktą kambarėje reikia padėti tam tikrose vietose. Anot kinų juokelio, norėdami palengvinti savo darbą, Feng Shui sugalvoja jie. Kas tai jie? Ar čia? Septintas klausimas. Pasak Kristijono Donelaičio, ant jo kartais net velniai šokinėja. Kas tas jis? Labai be konteksto, neatsakytame. Taip, ir dabar bus vienas iš žadėtų surprizų. Taip, sudarykite žodžių grandinę. Kiekvienas teisingai atspėtas žodis nuo prieš tai esančios skiriasi tik viena raide. Taip, tai mokėjimas tinkamai elgtis, judesio ritmas, metrinis intervalas muzikoje. Antras, Vatikano herbas, raudono skydo fone, sukryžiuoti auksinis ir dabrinis kažkas, perišti raudoną virvelę.
virš jų sidabrinė popiežiaus mitra karūnuota trimis auksinėmis karūnomis. Kas yra kažkas? Trečias, kanceliarinėje kalboje jis gali būti atsakomasis, iniciatyvinis, garantinis ir kitaip, būtinai rašytinis. Kas jis? Ženklas aplink karvės ragą, rodantis, kiek veršių ji yra turėjusi. Taip, tai 40 sekundžių. Kas? Rantas, ir antyta būna. Nežinau, ar yra to pradės. Vaus. Yra, yra. Dar vienas mano žadėtas siurprizas. Kas paslėpta po Stulginskio kepure? Yra trys užuominos. Pirmoji, sunkiausia sveria 202 tonas. Antroji, gali būti gaminamas iš stiklo, molio, porceliano, bronzos ir plieno. Ir trečias, naudojamas ir Seime. Kas bombas arba vartas, ane? Kas pirmuš? Nu, taip. Taip. Čia gali būti gali. Gali ir varpas būti. Varpas ar bombas, ane? Ko tai nepakeš? Iš stiklo. O gali būti gali pakeš? Varpas būti iš stiklo. Gerai. Ir paskutinis šio turo klausimas. Pasižiūrėsim, kaip jūs žinot naujos kadencijos Seimo narius. Yra žodis valdžia ir pagal kiekvieną raidę parašykit po Seimo nario pavardę. O kas antro parašė? Urbanaitė. Dar vieną reikia su A. Debutėlės nėra. Šitas. Dagys. Kągi viskas laikas. Renkame. Gerai, tai galime tada pasižiūrėti atsakymus. Taip, buvusi Birma, Mianmaras, nuo Lietuvos viena žvaigždė. Odontologas, dentistas, stomatologas. Taip, toliau, mislė buvo, ne? Vanduo. Steveną Sigalą vaišino morkomis Lukašenka, savo paties užaugintomis. Niderlandų karalystėje yra tie miestai, sunkiais pavadinimais. Vagis, anot kinų jo kelio sugalvojo fengšui. Liežuvis. Ant jo velniai šokinėja nuo Donelaičio. Gal aš tiesų tai yra taip, ne? Kartais tikrai pašokinėja ir ne tik velniai. Pasižiūrim grandinėlę. Taktas, raktas, raštas, rantas. Taip, devintas. Po Stulginskio skrybelė buvo varpas, naudojamas Seime, Seimo posėdėje, norint nuraminti, galbūt įsismarkavusius. Čia aišku ne varpas, varpelis, ar ne? Bet ir porcelianinių būna įvairių stiklinių. Ir taip pat varpelis naudojamas ir Seimo posėdžiuose. Taip, čia matot pavyzdžius, nebūtinai šitos pavardės, bet įtariu, kad Ž ir I vieninteliai Seimo nariai turintis taip prasidedančias pavardes. Taip, tai suskaičiuojam rezultatus ir tada lauks linksmoji dalis nugalėtų jo apdovanojimai. Netgi trys komandos surinko vienodą skaičių. Trys komandos, galima sakyti, laimėjo pirmą vietą. Pagal mūsų nuostatus yra tokia taisyklė, kad žiūrime pagal pirmuosius tris turus, ar ne? Ir kadangi per tuos tris turus vėlgi dvi komandos surinko tą patį skaičių, tai mes žiūrėjome pagal pirmąją steigiamo Seimo turą. Steigiamajam skirtas protmušis, tai ir šį pirmąjį žaidimo turą laimi komanda, kuri
daugiausia taškų surinko būtent steigiamojo Seimo šimtmečiai skirtame ture. Na, kad įtampos neprarastumėm, aš dar noriu paprašyti tarti sveikinimo žodį ir vėliau įteikti apdovanojimus Seimo pirmininko pavaduotoje Arvydą Nekrošių. Sveiki visi. Atsiprašau, šiek tiek vėluoju, turėjau pradėti renginio pradžią, bet šiandien turim labai ypatingą dieną. Seime pateiktas biudžetas, tai šiek tiek užtrukome, kol išdiskutavome, pažiūrėjome, kas ten yra siūloma. Tai šiandien turime labai ypatingą dieną. Pirmoji diena, kada mes pradedam protmūšius ir mes tęsime tikrai pakankamai ilgai, man atrodo, iki gegužės kažkur mėnesio, ar ne. Tai turėsime, manau, gerą laiką pamąstyti šiek tiek apie Lietuvą, apie tam tikrus procesus, įvykius. Daugelis klausimų bus susijęs su parlamentarizmu, su jo istorija. Kaip žinia, kitais metais švesime atkuriamojo Seimo šimtmetį, tai manau irgi bus nemažai klausimų iš tarpukario Lietuvos parlamentarizmo. Tai mano vienintelis palinkėjimas jums gerai praleisti laiką, kadangi aš ir pats labai mėgstu dalyvauti tokiuose renginiuose. Labai, kaip čia pasakyti, ne visą laiką gerai sekasi, bet pats dalyvavimas visą laiką smagus būna. Tai linkiu ir jums praleisti puikiai laiką su draugais, su pažįstamais ir laimėti tą pagaliau prizmą. Ačiū. Ačiū. Ir dabar atėjo lemiamas momentas. Paprašysim, kad atsirastų lentelė, na ir išsiaiškinsim. Taip, tai šiandien pirmąją vietą užima komanda Pentagonas. Prašom arčiau. Prašom, Pentagonas, į priekį, laukiame jūsų. Taip, galime paploti. Tikrai Pentagonas šiandien nusipelnė. Žinoma, nusipelnė visos komandos. Ačiū visiems, kad atėjot, kad dalyvavot. Ačiū labai visiems. Ačiū, viso geriausio.